Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Top sport, lažybos, top sport, lažybos, top sport. Šimtmečių gamybos tradicijos. Oxford. Batai su istorija. Sveiki sporto gerbėjai, Odangaus sportas kanale. Toliau diskutuojame įvairiomis sporto temomis ir šį kartą paliesime Eurolygą, kuri na, tikrai braška pastaruoju metu. Yra tenais daug įvykių, rungtynės tai įvyksta, tai neįvyksta, tai kai kurios komandos tai surenka, žaidėjus tai nesurenka ir aišku kenčia visi, labiausiai kenčia aišku ir sporto gerbėjai, kurie nemato galbūt tokio kokybiško krepšinio, kokio norėtųsi matyti. Na ir dabar karštos žinios, karšta naujiena, kad Eurolyga jau svarsto galbūt ir daryti 3-4 mėnesių pertrauką. Bus ketvirtadienį posėdis, bus derinama šita idėja su lygomis, su lygų vadovais. Ir na, planas yra toks, kad per 3-4 artimiausius mėnesius pabaigti vietinius čempionatus, tada daryti kažką panašaus į NBA burbulą, užsidaryti jame ir baigti Eurolygos, Eurocupo, FIBA čempionų lygos čempionatus, turnyrus, bet na, tikrai vyrai turbūt sutikime, kad kol kas ta idėja atrodo kaip ir viskas gerai, bet nežinomųjų dar labai labai daug, reikia sudėlioti daug taškų, reikia surasti daug kompromisų, reikia na, nežinau, tikrai vadybinio, to logistinio darbo yra kosmosas ir labai daug. Kaip jūs apskritai reaguojate į šią žinią, kaip reaguojate į pačią idėją ir kaip manot, ar jį yra įgyvendinama? Sunku pasakyti, aš galvoju, reikia vis tiek žiūrėti kiekvieną komandą, kiekvieną atskirą čempionatą atskirai. Nu, dabar jeigu pažiūrėsime Graikijos čempionatą, tai Olympiakos iš vis jie taigi nežaidžia net vietiniam čempionate, tai ką jie tos 4 mėnesius veiks. Dabar vat, su Chimku situacija, jau jie lyg atrodo ir jau atkentėjo tą visą situaciją, jie galbūt dabar norėtų žaisti, o jos dabar vėl kažkur tais nuims ir jie tik Rusijoje žais. Rusijoje VTB galbūt tai kažkaitais irgi ten tų kelionių gausis. Taip pat aš tai sunkiai įsivaizduoju šitą dalyką, tai bet čia turbūt vadovai jau daugiau turėtų žinoti. Ir aš dar kelčiau klausimą iš kitos pusės, jeigu žiūrėtumėm iš klubų perspektyvos tų, kurie nežaidžia europiniuose turnyruose, na, galim ir savus pavyzdžius paimti, Pasvalys, Kėdainį ir panašiai. Jeigu tu pritarsi susispausti taip sezoną, ar ne, sužais per 3 ar 4 mėnesius visą LKL-ą, žaidėjų kontraktai, aš kaip suprantu, yra pasirašomi 9-10 mėnesių. Na, bent jau iki gegužės ar birželio, tai tikrai. Tai ką tai reiškia, ar tu turėsi sumokėti visus tos pinigus jiems už 4 mėnesių suspaustą rungtynių kalendorių, ar tu turėsi pabaigęs jau savo varžybas toliau mokėti atlyginimą krepšininkams, kurie na, jau realiai nebežais ir tau net juos laikyti treniruotėms nebūtų jokios prasmės, tai čia irgi reikėtų ieškot kažkokio aukso viduriuko, kažkokių susitarimų, kažkur gal žaidėjom nusileisti. Nu, sunkiai įsivaizduoju, kokie turėtų būti sprendimai vedantis prie to. Ir kitas dalykas, kad man atrodo Eurolyga dabar vat, labiausiai ir atsimuša į tai, ką aš ankstesnėse mūsų laidose esu minėjęs, tie padeginti tiltai su FIBA, su ULEBU, tą nacionalinių lygų sąjungą. Šiuo metu tikrai Eurolygai nepadeda. Dialogą palaikyti nuo to tikrai nebus lengviau. Prisiminus visas tas praeities istorijas, kaip ten Jordi Bertomeu nesutardavo su FIBOS galvomis ir kaip kūrėsi tą rinktinių langų sistemą, kuri Eurolygos nesujaudino visiškai ir ten Eurolyga nuolaidos nepadarė. Tai aš manau, kad laukia sunkus dialogas, jeigu iš tikrųjų yra toks planas, sudėliotas pasiūlymas ir apie jį bus kalbama, nes kol kas tai vis tiek plius minus gandų lygyje dar išlieka. Žinom tai, kad Ettore Messina, Milano Armani treneris, pateikė šitą pasiūlymą. Matysim, kaip viskas judės toliau. Kol mes čia kalbam ir rašinėjom, gali ir per artimiausias ten 5 valandas, kol montuotojas mūsų laidą paruoš, nutikt kažkokių tai svarbių dalykų ir naujienų, kurios pakeistų viską iš esmės. Na, faktas, kad turbūt neįprasta situacija reikalauja neįprastų sprendimų. Na, tai mes jau čia neseniai kalbėjome, kad tikrai Eurolyga kažkiek galbūt ir nebuvo pasiruošus. Čia kalbėjo apie tą A planą, B planą, C, bet jie nebuvo na, pareiškiami garsiai, bet akivaizdu, kad turbūt čia galbūt net dar ištraukiamas kažkoks tai E ar dar F planas, kuris tikrai turi daug nežinomųjų, bet kaip ir sakė Mindaugas, nu, kai kurios komandos tikrai smarkiai nukenčia, tarkim Chimkai dabar turbūt sako, tikrai mes atkentėjom, mes turim lentelėje ar ne pralaimėjimų krūvą, dabar kodėl mes tai turime priimti. Žalgiris, galbūt Žalgirio situacija yra kita, Žalgiris kaip tik pasiėmė pergalės prieš Chimki ir prieš Asvelį, kurie buvo nukraujavę ir taip toliau, tai na ir čia turbūt dar reikės rasti kažkokią tai aukso vidurį, kaip ir sakai, su žaidėjais, aš neįsivaizduoju, galbūt tada
vėl kažkokio ieškoti kompromiso, kad sumoki 70-80% to viso kontrakto vertės, bet žaidėjai nusibraugia, mes matom, kad net ir futbole, kuris ar ne gyvena kitose, turbūt šiek tiek pinigų dimensijose, ten irgi klubai jau kai kurie kalba apie prastas situacijas ir kalba, kad reikės nusiimti dalį algų, tai turbūt, kad aš įsivaizduoju, jog šis sprendimas pats iš savęs, kažkiek tai logikos ir, turi, ar ne? Ir aš dar pasakysiu taip, kad bent jau kokį įspūdį sudarydavau kalbėdamas su žmonėm Lietuvoj, su eiliniais žiūrovais, kurie mėgsta krepšinį pasižiūrėti, ar ne, visiems kažkaip atrodydavo tos problemos ganėtinai toli, ten Rusijai, kažkokie Chimki, ten kažkas Prancūzijai, bet mes matom, kad dabar užpylė ir pas mus tų nemalonių atvejų, Panevėžio Lietkabelio padėtis, jie turės nusikelti į Europos taurės rungtynės, nors Juventusas Europoje nežaidžia, bet jiem susijaukė visas LKL-o tvarkaraštis ir jų planai, jau nekalbant apie visą tą dalyką, kad išbalansuoja komandą, išmuša iš treniruočių proceso, paskui vėl vos neiš naujo turi pradėti ruošti sezonui, nors nėra kada. Aš ir Mindaugui klausimą užduočiau, galbūt dėl Žalgirio rungtynių su Vilerbano Asveliu, realiai Asvelio komanda buvo tokia, ką tik išlindus iš karantino, nebuvo visiškai žaidėjų, jų pagrindiniai būtent pirmos pozicijos krepšininkai visi dar liko užribyje. Bet sukovojo taip, kad po dviejų kelių net pirmavo 50-41, gale gal pradėjo trūkti jėgų, ką pripažino ir Grigonis, kad mes buvom šviežesni, bet ar nustebino jūs, pavyzdžiui, kad Asvelis praktiškai be normalių treniruočių, be normalios sudėties sugebėjo išėti ir Eurolygos rungtynės tokias normalias sužaisti su Žalgiriu? Čia galbūt, jeigu kalbant apie tą Žalgirio su Asvelo rungtynės, tai jie prarado, sakyčiau, 4 žaidėjus su kamuoliu, 4 mažų žmonės. Kas automatiškai pakoregavo jų visą taktiką. Jie matė mažai po pikenrolo, labai matėm daug žaidimo į vidų ir jeigu taip žiūrėt, Žalgiriu tai buvo nepalanku. Jie paprasčiausiai jau su Valencija matėm, kad jau yra problema, kai jie pikenrolo gerai dengia Žalgirį. Tie sistema neblogai yra veikianti ir nėra lengva užpulti su pikenrolai. O Svelas gavosi viską, pradėjo žaisti į vidų, žaidė per visas pozicijas, nuo 2, 3, 4, 5, bandė ieškoti tų persvarų centravimų ir Žalgiris turėjo dėlių problemų. Vienas prieš vieną sunkiai tvarkėsi, Folos tikrai 11 išprovokuotų pražangų ir matom, kad su tokio dydžio žmonėmis Žalgirio aukštaūgiai nėra pajėgus kovoti. Kai pradėjo kažkokios eiti dvigubinimai, ką matėm irgi su Valencija, buvo nemažai išmesta kamuolių ir buvo pataikomi tritaškiai metimai ir taip matosi, kad tas tikrai galbūt būtų buvę daugiau žmonių, daugiau būtų išlaikę va, tą pačią intensyvumą, atsvėlą greičiausiai būtų ir laimėjęs rungtynės, galbūt net gale pritruko va, to šviežumo, nes lyg ir bandė tą patį braižą laikyti iki pat galo, daug buvo irgi žaidžiama į vidų, bet jau efektyvumas pačiam gale buvo ne tas, jau buvo ir buvo lengvų metimų folo pramesta iš pokrepšių, kur atrodo buvo įžaista, buvo ir klaidų ir jau ir kažkiek, tai sakyčiau, galbūt nuovargis tą lėmė. Bet va, tas va, braižas žaidimo, va, toks Žalgiriui matus yra nepalankus. Tik kalbant dar apie artėjančią dvikovę penktadienį, Madrido Realas turi Tavarešą, neką menkesnį ir net, sakyčiau, turbūt dar kvalifikuotesnį žmogų po krepšių. Bet jie tai nemaitina taip nugarą žaisti. Bet tiek nemaitina, bet jeigu pamatys... Jisai kitas funkcijas šiek tiek turi. Ar sakai, Realas tokia komanda, kur nesitaikys. Mano akimis, tai Pablo Laso nėra tas treneris, kuris gal vienom rungtynėm ištrauktų kortą maitint nugarą į krepšį Tavarešą. Aišku, yra tų situacijų, jeigu jis ten giliai įsistumė į baudos aikštelę po krepšių, tu gali gelbėtis tik tai pražangomis prieš jį. Taip yra tų situacijų, kur tu kentėsi nuo to saizo. Klausimas, kiek pats sugebė eliminuoti tokį Tavarešą savo žaidimų 2-2 prieš jį atakuojant, nes Šaro Žalgiris tą labai gerai padarydavo, kai susitikdavo su Madrido Realu. Iš vidutinių nuotolių bausdavo Deivisas, atsimenu, ir Kavaliauskas, tos pikenpopo tokios situacijos. Tai įdomu, ką Žalgiris paruoštų Madrido Realui, bet šiai dienai atrodo labiau mintis netgi apie tai, kad tik būtų viskas gerai ir galėtumėm žaisti su to Madrido Realu. Tai būtent tai. Išlindo Roko Jokubaičio taip pat atvejis. Ir aš beje sėdau komentuot rungtynių, tikrai nežinojau, kad Rokas nežais ir informacija susirgo. Susirgo. Būna visokių susirgimų. Buvo, sakykim, taip jau. Dabartiniam kontekste, kai pasako susirgo, tai pirma mintis aišku, kokia šauna. Ir kai pamatai, kad žaidėjas nesėdė ant suolo, kai pamatai, kad reiškia, jis yra izoliuotas, bet iš kitos pusės
teko ir matyti ir to paties Roko interviu ir jisai pasakė, kad na, iš esmės gyveno režimu arena namai, tai reiškia, kad tų kontaktų tokių pašalinių kaip ir nebuvo ir mes matome, kad nėra beveik nei vieno klubo, kur būtų vienas atvejis ir po to staiga nepasipiltų, aišku, reikėtų to palinkėti Žalgiriui, bet kažkaip aš įsivaizduoju, kad dabar Žalgiriui galbūt netgi būtų naudingiau, kad susirgtų, nežinau, na, nelinkim turbūt taip, bet žiūrint iš tos rezultato pusės, tai galbūt kartais naudingiau, kad pas tave susirga 6-7 žaidėjai ir netu atšauki rungtynės, negu kad susirga 3-4, kurie Žalgiriui, na, įsivaizduokim, kokio Grigonio ar ne, net netektis, ar ten to paties Lekavičiaus, kai negali žaisti dar ir Jokubaitis, ar kažkas iš priekinės linijos Laverno iškritimai, na, turbūt Žalgiris tokia komanda, kuriai vienas ar du žaidėjai labai daug ką lemia, tai nėra komanda kaip Madrido Realas ar Barcelona, ar ne? Aš manau, kiekvienai komandai lemia ir, pavyzdžiui, net vat, šitose rungtynėse man tai Roko truko, jeigu atvirai. Truko, nes Vasturė man iki šiol, jisai man neįrodo, tikrai gynyboje daro daug klaidų, polime, sakyčiau, ribotos galimybės jo yra. Tai man Roko tikrai truko, smagu, kad patraukė Marius su Luku. Tikrai lemiais momentais tikrai parodė aukšto lygio krepšinį ir metimai, kurios sumetė, nu jau sakyčiau, buvo aukšto lygio, tikrai nebuvo laisvi. Buvo ten ir buvo tokio aizo situacija, vienas prieš vieną, kur Marius tikrai įmetė tokį per ranką sunkų metimą. Luko po pick and roll irgi tas tritaškis buvo, neskaitant to metimo, kuris ten subauda įmetė. Irgi fantastinis metimas. Va tokiom individualiom pastangom matosi, jų lygis yra pakankamai aukštas, jie gali ištraukti rungtynės, tai tokių žaidėjų netektis būtų labai didelė. Tai belieka tik laukti, aišku, šitės tuos komandą tikrinsis, bet aš įsivaizduoju, kad ir na, ruošintis rungtynėm, tas nepadeda tikrai pačiai komandai, prideda nežinau, tokio nereikalingo nerimo, tu norėtum fokusuotis turbūt į varžovo analizę, į video peržiūrės ir kitus dalykus, kurie yra įprasta rutina, o tu dabar turi galvoti ir laukti, kuo čia viskas pasibaigs, kiek čia būtų teigiamų, kiek neigiamų, kaip reikės spręsti. Iki tų rungtynių ne tiek daug laiko. Varžovas rimtas, kaip bebūtų Madrido Realas, nežinau, Mindaugai, kiek matė šį sezoną Realo. Veteranų komanda, tos pačios pavardės, bet kol kas atrodo ganėtinai sunkiai įsibėgėja šiame sezone, kokį jums įspūdį palieka. O aš galvoju, kad jie dabar va, kaip tik jie po biškį įsibėgėja, nes ten po biškį grįžta žaidėjai, ir Randolfo žaidžia ir gaunasi, kad jie iš Ispanijos čempionate, tai jie... 8 pergalės, tai. Viską laimėjo. 7 ar 8 dabar. 8 iš eilės dabar su Valencija, paskui ir solidžios labai rungtynės ten po pertraukos berods 25 taškų persvara buvo Realo pusėje. Bayernas buvo įveiktas gana užtikrintai. Ir tai dėl to komanda, kuri ilgą laiką kartu, aš vis tiek, jie galvojo, jie kažkurio metu jie pagaus savo ritmą. Žaidėjų toks kiekis, kad ten didžiausias, daugiausiai žaidė 23 minutės, man atrodo, Trey Tompkinsas, liktais, jeigu kiek aš žiūrėjau pagal statistiką, visi kiti žaidžia 20, jie turi didelę rotaciją, aš galvoju, tai lygintai, tai galima būtų lyginti su Valencija, kas liečia žaidimą, nes tai yra, nėra vieno išreikšto lyderio komanda, tai yra funkcionuojantis mechanizmas ilgą laiką. Dabar kalbant apie irgi, aš pirmas ką pažiūrėjau apie Madrido Realą, tai pažiūrėjau, ką veikia Tavarešas. Iš tikrųjų, jis tai galvoju nejaugi, tai tikrai bus dar vienas žaidėjas, kuris tiek daug centruoja, nes jis nėra toks spaus žaidėjas. Bet vėlgi, kai jeigu treneris mato problemas komandos, jie čia nėra labai sudėtinga tokiam lygyje įvesti vieną ar kitą situaciją, kur jisai galėtų eiti centruoti. Jo toks dažniausiai būdavo centravimas, kai jisai po pick and roll'o leidžiasi, jeigu nėra to tokio tiesaus perdamo iš karto užsibaigti, jisai tada bandydavo tą tokią mūsų terminologiją sylintis, kažkiek tais priim kamuolį, tada būdavo tas centravimas. O kažkaip, kad kažkokia speciali situacija, kažkokia užtvara, kažkokia nugarinė galbūt užtvara, jisai tų vidų, tai tokių aš per daug nemačiau, bet aš... Labiau paustė, gal Tompkinsas netgi pažaidžia, jisai nugarą, jeigu yra tokie... Meršapai geri, jį mėgsta pamaitinti, nes jis turi tą gerą tokį metimą po pasisukimo per petį. Tai... Bet aš pasutrėjau Tompkinsui bijočiau kito varianto, kai jisai, jeigu jie apie penktą situaciją prieš pataiko labai gynybą, kai ką matėm su Dublevičiam, kad... Iš kampų užsimerkęs tritaškis. Kad jį pradės žaisti pick and pop situacijas, kur vėlgi dar vienas ginklas. Ir vėlgi, tai Real nėra tik pick and roll komanda, jie turi žiauriai gerus metikus ir tie metikai vėl tos visos situacijos ir išėjimai iš užtvarų, greiti metimai, Carrollas, matom, vėl pagavę savo ritmą, yra eilė rungtynių, kur žaidėjas, kuris gali išėjęs per ketvirtį mes 20 taškų. Tai, nes matėm, kad su Valencija pripelčiaus vėlgi išėjimai iš užtvaros, 2-3 taškai buvo, tai čia vėlgi analogiška situacija, aš matau, kad
Tai galvoju, kad tai stipri komanda ir vat, ne, nebus lengva. Aš plius tai turinti daug snaiperių, labai gerai pataikinti iš toli komandą ir čia mes dažnai kalbam, kad čia Žalgiris daug tritaškių išmeta, net Madrido Realas, kuris ir ne, yra turintis, kaip ir sakė Mindaugas, daugybė ginklų, pasižiūri kartais į statistiką, ten 10 tritaškių daugiau nei 20 išmesta, nes na, žaidėjai tiesiog susikuria ten šansus. Ten nemetantys žaidėjai yra realiai tik tai Tavarešas ir Garuba, du aiškus centrais. Bet jis nu, polime kol kas dar neturi tokio labai ryškaus vaidmens. Jį daugiau aš matau kaip užduočių atlikėją, kuris susirenka kamuolį, stato geras užtvaras, atlieka tos visus svarbius dalykus. O visi kiti, tai na, ir tie ketvirti numeriai, Randolfas yra tik į veidų į krepšį žaidžiantis. Jis mėgsta arba nuo alkūnės iš vidutinio mesto, arba tritaškį. Tompkinsas jau Mindaugas irgi išskyrė jo tos pliusus. Tai be abejo yra snaiperių komanda, aš žiūrėjau jų rungtynę su Bayernu, tai jau tikrai matėsi tas toks senas geras Realo laisvas krepšinis su kamuolio judėjimu, su išlaisvintu JC Carrollu, gerais automatiniais sprendimais, jiems kažkokių gal net labai sunkių derinių ir nereik, nes jie tiek susižaidė vienas kitą pažįsta, jie užsimerkė, žino, kas kur stovi ir kur reikia numesti kamuolį. Ir šitoj vietoj kažkiek apmaudu, kad Žalgiris nežaidė su Realu, tarkim, prieš porą savaičių ar tris savaitės, kai Realas dar jautėsi neįsižaidęs. Bet negalim varyti dievą į medį, nu, ne? Turėjom kitų, aišku, varžovų, su kuriais nuskilo, taip sakant. Bet dabar yra, kaip yra, priimsim jau turbūt, aš pritarsiu Mindaugui, Realą, gal neoptimalios dar formos, bet jau įsibėgėjusi, įsižaidžianti ir jau skinanti pergalės taip, kaip jiems yra įprasta. Na dar svarbiausia, aš sakyčiau, reikia taip, kad priimtume tą Realą, taip, kad viskas būtų gerai, tai sieksime žinias tiek iš Žalgirio stovyklos, taip pat tiek iš Eurolygos ofiso ir tas ketvirtadienis susitikimas, nuotolinis posėdis vyksta ir kažkokie galbūt sprendimai bus, tai sėkite ir jūs tas naujienas ir po to aptarsime visą tai Odangos sportos kanale. Iki. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Top sport, lažybos, top sport, lažybos.